Čia susirinkusis norėčiau informuoti štai be ką. Tuoj po smurto Garliavoje. Klaipėdiečiai, kuriems be galo skaudėjo širdį dėl šitos tragedijos ir aplamai baisu pasidarė dėl mūsų visų vaikų ir anūkų, susirinkome ir įkūrėme Neringos pilietinį visuomeninį Neringą Venskienę ginti komitetą. Ir šito komiteto pirmininkė buvo išrinkta teisininkė, teisės mokslų daktarė Zita Šličytė. Ir jinai mums parašė kreipimąsi į Ženevą, į Jungtinių tautų vaikų teisių gynimo komitetą, priežiūros komitetą. Tame komitete yra išvardinimos teisiniai visi pažeidimai, kurie buvo atlikti Deimantės ir Venskienės atžvilgių. Ir štai ko prašyme pačioje pabaigoje šito komiteto. Pagarbiai prašytume reaguoti į Jungtinių tautų vaiko teisių konvencijos nuostatų pažeidimus, padarytus Lietuvos Respublikos Garliavos gyvenvietėje 12 metų kovo 23 ir gegužės 17 dienomis, vykdant teismo sprendimą perduoti mažametę mergaitę jos biologiniai motinai Laimutei Stankūnaitei. Tai reiškia, kaip reaguoti, tai mes turbūt prašysime, kad sudaryti komisiją, atvykti į Lietuvą ir aišku vietoje susipažinti su vaikų teisių pažeidimais čia Lietuvoje, tai tarptautiniai komisijai. Šitą kreipimąsi į vaikų teisių komitetą mes jau pasirašome ir po šio mitingo prašytume va čia prie mikrofono prieiti ir pasirašyti, nes turime tą raštą ir prašysime aktyvius piliečius, kuriems tikrai skauda širdį dėl šitokių baisių vaiko teisių pažeidimų prieiti ir pasirašyti, padėti parašą. Dėja, mūsų dabartinis Seimas iš tikrųjų yra neįgalus. Pedofilija klesti aukščiausiuose sluoksniuose. Ji buvo įvardinta viešuose teismo procesuose prieš keletą metų Latvijoje, kada aukščiausi pareigūnai, pradedant vidaus reikalų ministru ir netgi premjeru, ir kiti, galimai, tai yra prievartavo vaikus, ir jų gijos, šitos Latvijos pedofilijos gijos, kaip jie rašė savo rašte, buvo tęsiasi iki pat Lietuvos į aukščiausių valdžios sluoksnių Lietuvoje. Tačiau mes nebuvome paprasti piliečiai apie šitą raštą informuoti. Šitie aukščiausio rango pareigūnai ir toliau privertavo mūsų vaikus iki paskutinio va, šito baisaus įvykio Garliavoje, per kurios tragediją šitą mes ir sužinojome. Tačiau kai kurios mažytės Baltijos šalis ėmėsi labai griežtų žingsnių pedofilijos atžvilgių. Prieš keletą savaičių Estija mažutė, pačiai mažiausia Baltijos šalis, Estija priėmė įstatymą chemiškai kastruoti pedofilus. Sakykit, prašau, ar jūs būtumėt Lietuvoje už šitą įstatymą projektą? Manyčiau, kad taip. Tik tai šiai dienai, iki spalio mėnesio, kol mes nepakeisime daugumos Seime, šitą statymą matysim kaip savo ausis. Tai vat, gerbiami klaipėdiečiai, gerbiami miesto svečiai, turime žūtbūt sutelkti visas jėgas, žūtbūtinę kovą, arba šiandien, arba niekada, arba po 4 metų vargu. Mes galbūt su gyvųjų tarpė nebus ir jau daugelis iš mūsų būsim išsivažinėję. Turime žiūrėti ir išsirinkti pačius tinkamiausius, nebūtinai partinius. Bus sudarytas ir Lietuvos sąrašas, į kurį skirsime pačius sąžiningiausius, pačius doriausius ir tikrai mylinčius tiesą ir teisingumą žmonės. Ir patikrintų žmonės. Ir tokių dalykų, kokius šiandien darosi Seime, kada jie susidarė komisiją, teisėjai Neringos Venskienei imunitetą atimti, ir dauguma iš jų, ko gero, prabalsuos jų metarpė ir mūsų Baltijos apygardos, rinkiminė apygardoje rinktas ir mano rinktas Jurkevičius, kuris balsuoja už tai, kad nebūtų paviešinti vaizdo įrašai, kurios darė policija paėmimo mergaitės metu, pagrobimo metu. Kaip šitą suprasti? Apie kokį teismą galime atimti teisinį nedėlčiamį, teisingiausiai teisėjai Neringai, jeigu bijo pažiūrėti ir paviešinti vaizdo įrašus, kaip vaikas buvo išplėštas iš jos rankų. Gėda, gėda Jurkevičiui, gėda visiems tiems Seimo nariams, kurie balsuoja už tokį nenorą žiūrėti vaizdo įrašų, neparodyti visuomeniai per televiziją. Mes norim matyti ir sakysim, mes tikrai reikalaujame paviešinti šitos vaizdo įrašus, kad žinoti tiesą. Tam mes susirinkom ir šiandien kalbėti apie tiesą,
tą informuosime visą žiniasklaidą po šios dienos mitingo ir informuosime visą Lietuvos visuomenę. Mes norim tiesos. Ir štai, ponia Zita Šličytė norėjo labai atvykti į mūsų mitingą, bet jie turi labai svarbų susitikimą. Ir man jinai persiuntė viešą laišką, kurį parašė jinai vakar tik tai, į kurią kreipimasi į Lietuvos Respublikos prezidentę Dalią Grybauskaitę. Viešas laiškas, kuris ko gero šiandien jau bus paskelbtas kai kurioje žiniasklaidoje. Centriniai tikrai netikiu, kad Lietuvos rytas ar 15 minučių ar Delfi paskelbtų. Tačiau labai smagu, kad Amerikos lietuviai šiandien naktį, o ten buvo diena, jau paskelbė viešą kreipimąsi į mūsų prezidentę Grybauskaitę. Šitame kreipimėse yra kalbame teisiniais terminais ir teisinė kalba, kokie baisūs teisiniai pažeidimai buvo padaryti prievartą paimant mergaitę iš senelių namų, paimant iš teisėjos Vinskienės globėjos namų. Ir norėčiau pasakyti, štai ką, galbūt pabaiga. Aš paskaitysiu pabaigą šito kreipimąsi. Gal ne visi matysite šitą kreipimąsi spaudoje. Jūsų ekscelencija, vaikų teisų apsauga Lietuvoje yra nepateisinamai bloga. Aptarėme tik tai kai kuriuos seksualinio smurto prieš vaikus aspektus, nors rimto dėmesio reikalauja ir kitos vaiko teisės. Pagarbiai prašytume pasinaudoti įstatymų leidybos iniciatyvos teise ir pasiūlyti Lietuvos Respublikos Seimui papildyti Baudžiamojo kodekso 18, 67, 98 straipsnius nuostatomis apie priverčiamųjų medicinos priemonių taikymą asmenims, padariusiems nusikaltimus susijusius su vaiko seksualiniu neliečiamumu. Taip pat būtų tikslinga Lietuvos Respublikos psichikos sveikatos priežiūros įstatyme įtvirtinti nuostatą, kad medikamentai skirti iškrypusiam lytiniam potraukiui slopinti gali būti skiriami, kai padarytas sunkus arba labai sunkus lytinis nusikaltimas ir asmenį diagnozuota pedofilija ar kitoks psichikos sutrikimas, dėl kurio jis negali kontroliuoti savo lytinio potraukio. Medikamentus skirtus iškrypusiam lytiniam potraukiui slopinti tikslinga įrašyti į kompensuojamųjų vaistų sąrašą. Jūsų ekscelencija, pagarbiai prašytume paklausti Lietuvos Respublikos generalinio prokuroro Daliaus Valio ir Lietuvos aukščiausiojo teismo pirmininko Gintaro Kryževičiaus, ar jiems nors kiek rūpi vaiko teisių apsauga. Visuomeninio teisėjos Neringos Venckienės gynimo komiteto vardu daktarė Zita Šličytė.